Sveiki, mėly YouTube žiūrovai, sveiki sugrįžę į naują video. Dabar aš ir Aistė keliaujam į Liepoją, į Latvijos kurortą. Tai realiai turim kokį pusę dienos laiko. Važiuojam pradžiai į žymų į kalėjimą, tada varysim į centrą, galbūt spėsim į paplūdimį dar nulėkti. Grubiai paėmus turim kokias 7-8 valandas, o Liepaja, kaip ir jūs visi žinot, toks vidutinis miestas, iš tikrųjų 70 000 gyventojų. Tai va, tai mes važiuojam, dabar valandikė kelio, pajudėjom iš Šventosios, susimatysim už poros akimirkų. Sveiki atvykę į Liepoją. Dabar stoviu va šalia kalėjimo įėjimo pagrindinio. Čia vat viską rašo apie šitą kvartalą, Karostą. Čia ką galim pamatyti, vat labai įdomus kvartalas. Prie molo, manau, nespėsim. Ta tiltą mes pravažiavom bevažiuodami irgi. Redaną nežinau, ar eisim. Kiek spėsim, tiek pažiūrėsim. Ir čia, žodžiu, visą reikėjo Liepają pravažiuoti čia iki pat galo. Čia Karostai yra visas kvartalas. Sako, vieniems jisai patinka, kitiems nepatinka. Jis toks biški niaurus, bet savotiškai ir gražus. Daug ir sovietmetis paliko savo pėdsaką. Kas įdomiausia, šitam kalėjime galim ir nusipirkti nakvynę. Čia galim nakvoti, užsisakyti, pavyzdžiui, pusryčiam atneša košę, kaip ir kaliniam. Tais laikais mes negyvenom, bet vis tiek toks nelabai malonus jausmas čia vaikščioti. O čia vat kalėjimo teritorija. Vielinės tvoros, raketos padėtos, kaip ekspozicija padaryta. Sovietiniai kamazai. Čia atėjom va senovinės svarstyklės. Skaičiuotuvai tokie, kaip būdavo senais laikais. Radija, kas prisimena, tokios radijos buvo. Žvakėtės, telefonai. Tokios skalbimo mašinos. Šitokios sekcijos buvo irgi. Jo. Tais laikais. Labai daug pažįstamų daiktų atrodo tokių. Senoji geroji malimo mašina, rankinė. Kas dar galbūt yra gana įdomu, tai Karosto kalėjimas buvo pastatytas prieš 100 metų ir jisai yra vienintelis kalėjimas Europoje, į kurį gali įeiti kaip turistas. Ten buvo beveik niekas nepakeista, niekas ir nerenovuota ir nerekonstruota. Tai aišku, ten pagrindiniai dalykai gal sutvarkyti kažkas, bet labai autentiška vieta. Tai labai daug turistų sulaukiantis objektas. Šiandien biški ramiau, nematau, kad labai daug žmonių būtų. O čia tokie tualetai, kaip seniau būdavo, darai savo reikalą, įskylę ir eini lauk. Su tokiu užsisuki savo. Čia va užsilipau ant stebėjimo bokštelio. Dar kas įdomiausia, tai šitas kalėjimas buvo ne paprastas kalėjimas, o karo kalėjimas. Tai žodžiu, tik tai už karo nusikaltimus čia žmonės sodindavo. Kalėjimo teritorijų raudonųjų serbentų gali dar prisiskinti. Realiai labai nedidelis tas kalėjimas. Čia kai žiūriu, čia porą žingsnių ir apeini. Pažiūrėsim, kaip iš vidaus atrodo. So yes, this place was meant to be a hospital, a war hospital, but it hasn't worked as hospital at all. Since the first day, it was a military prison. The soldiers were charged for discipline here, for example, for drinking, for fighting, for going out with girls without permission and things like these. Let's go inside. And also, as you can see, the walls were getting much darker. The first reason why the dark colors would be definitely the atmosphere. Tokia kajutė. So as we are a very small company, you may already feel that we have a little less air to breathe. The air here is very heavy because we have almost no ventilation in here. It's very cold during the winter and almost in May also, as we have outside temperature around 20 degrees. Then inside it's still very cold due to these great walls of this building. And as you can see, this is the bed the prisoners had. Did the prisoner have a bed? Yes, they have. It actually has a name. It's the vertical. Because it stays vertical like this the whole day, nobody needs it. The prisoners were allowed to visit it only twice a day, 6 in the morning and 10 in the evening. They had only 30 minutes per whole floor, and it means up to 30 seconds per one cell. As you can imagine, the more people in one cell, the faster you have to be. There were not much prisoners. In here, they were mostly maintaining this building. Soviets left Liepoja.
Ištrūkom iš kalėjimo. Čia gali nakvoti, iš tikrųjų gali už tai mokėti pinigus ir gauni valgyti kaip kaliniai, bet ne. Buvo kajutė iš vis be langų, kur kalinius laikė 3 dienas. 3 dienas visiškai tamsoj, to prasme, prabūt. Prarasdavo laiko nuovoką. Kalinys visiškai neapsiprasdavo, kai išeidavo, kas vyksta. Toks tas kalėjimas. Keliaujam toliau. Čia senais laikais skaitęs vandens bokštas, kiek raudonų plytų ir matom viršų jau jos birėt pradėjusios. Ištrupėjusios. Kiek daug mygtukų. Vandens bokštas iš vidaus padarytas kaip menininkų paveikslas. Sudį. Sakė, paskutiniai 5 aukštą iš vis patekti negalim. Žmogus sulosi. Ką ten matai? Nieko nėra. Vamzdis. Nukritęs. Nu įdomus vandens bokštas, toks labai autentiškas. Tokio vandens bokšto realiai niekur nepamatysi. Sienos yra 1,5 metro storumo. Įdomus tas visas rajonas, visur tokie labai daug apleistų pastatų ar senų gamyklų. Tokie va seni kaminai, seni sandėliai kažkokie apgriuvusiom plytom. Nu, sovietai padarė čia savo. Daug vyko veiksmo čia. Dabar viskas apleista. Gerai, kad padarė, vat tokius turistam pažiūrėti biškį, vat kaip buvo anksčiau, nes sakė, tas kalėjimas nemažai metų buvo apleistas. Matė, kad labai didelis susidomėjimas žmonių buvo, labai daug žmonių į paplūdimį čia atvažiuoja, kaip į kurortą. Taip pat ir tas vandens bokštas, nu, ten vieno žmogaus neįleidžia, kadangi turi pasirašyti ant popieriaus, kad tu atsakai už savo veiksmus, kad jie neatsako, jeigu kažkas atsitinka. Bet mes, kai lipom į viršų į vandens bokštą, tai metalai, kurie laiko tos laiptus, buvo tokie parūdyję, išklerę biškį, tai tie laiptai taip sviravo iš šonų. Tai nežinau. Tai dabar einam link mašinos, važiuosim link Stačiatikių katedros. Atvažiavom prie Stačiatikių katedros. Internetinio puslapį rašo bažnyčia atverta. Parašyta, kad esam atverti, bet taip atrodo, kai jinai uždaryta yra. Gyvūnai nepriimtini. Gyvūnai bažnyčioje nelaukiami. Čia vyksta kažkokie tai remonto darbai. Internete meluojama, parašyta, esam atverti. Bet ar tikrai esam atverti? Kur rankena? Nėra įėjimo, nėra praėjimo. Žodžiu, ne pro tą įėjimą bandėm įeiti mes durnelį. Čia yra pats pagrindinis įėjimas į vidų. Viduj filmuoti aišku neleidžia, bet iš išorės atrodo įspūdingai. Nu kaip vidus, ponė, ko bėgat nuo man? Mokite, moteris atėjo turistė. Užsipuolė, sako, negalima kojų vieną ant kitos užsidėti. Sako, jūs taip negalite sėdėti, jinai taip pašoko, įsigando. Ir vyras jos parėjo iš galo. Sako, ką jinai tau sakė? Sako, aš blogai sėdėjau. Sako, koja sukryžiavo. O kaip vidus, autentika išlaikyta? Gal ir išlaikyta, bet nelabai gražu, man nepatinka. Dabar važiuojam į Redaną. Tai svarbią labai vietą Latvijos istorijoje. Tai vienintelė įtvirtinimų dalis, kurioje vyko kariniai susirėmimai. 1919 metais vyko svarbus Latvijos nepriklausomybės mūšis. Būtent Redane. Sveiki atvykę į Redans. Šita teritorija yra apsupta šitos upės. Nu, upė biški nepratekanti, matos jau. Užsistovėjus biški pažaliavus. Išėjom į išorę dabar, čia pro muziejus praėjom. Tai čia daug tokių apleistų pastatų, apgriuvusių tokių. Visur tokie bunkeriai griuviesi, va čia bunkeris, ten bunkeris, čia irgi bunkeris. Labais, puskaponieris. Čia kaip siena apšaudytava per karą. Gerų čia kulkų pavarė. Keista, kad net viduj yra visur sušaudymas žymės, visur kulkų. Čia jau viršus praskilęs visas kiaurai. Nu jau kritinės būklės atrodo, bet leidžia žmonėm vaikščioti. Visai neseniai čia kažkoks festivalis vyko. Čia va soliukai sudėti, visur va laužai. Čia kažkoks užrašas. Reisais puskaponieris. Darbų galerija. Kas per darbų galeriją čia? Čia tokių labai daug yra odų, prisisiurbusių kraują. Čia jie apleistas uolas atatėjo. Aš čia tokie yra. Kas čia? Kaip kristalai tokie.
išsikristalizavę. Čia toks apleistas bunkeris iš išorės. Medžiai ant viršaus auga, ten po apačią gali vaikščioti. Čia toj pusėje gerai kulkų gavę. Bet tik įlendi į vidų, ten kur kristalai viršuje yra. Žiauriai daug odų. Tiesiog puola visi, kas nori. Ne tik odai, bet ir kiti vabalai. Nežinau, mačiau ir šikšnosparnių porą išskrido. Na va, išvažiuojam iš Redano. Dabar važiuojam prie molo. Gerai vertinta vieta, pažiūrėsim. Iškart toks vėjukas ir oras labai geras, šviežus jūros oras. Žmonių ne per daugiausiai. Iškart vėjas pakilo, ne? Bet ten gali pasakyti, matyti. Nu irgi gali. Ką šitam krašte galim pamatyti? Čia va šitas molas, kur dabar esam. Čia vandens bokštas. Šitą tiltą pravažiavom su mašina. Katedralė, kalėjimas, Redanas. Šitą vietą irgi gana ypatinga, bet čia neleidžia įti vidų, kadangi plytos krenta. Holokausto atminimui pastatyta irgi. Priminimo aikštė. Molas tai labai ilgas, nežinau, net nepasidomėjau, kiek kilometrų ilgio čia yra. Vaizdai irgi geri, paplūdimys jaukus. Ir čia einam, vat molų dabar. Iš čia matosi ir žymi katedra. Stogas žiba auksų. Nelabai kokia uoliena, bet gali eiti dar tiek pat iki pačio galo tenai. Ir ten ir toks bokštelis apžvalgos gali apžiūrėti. Žvejam tik vaikščioti. Neįsim iki galo. Dabar lekiam į šalimais esantį bunkerį. Atvažiavom čia į tą vietą, kur yra ant jūros kranto su apleistais artilerijos pastatais. Taip bent jau pavadinta internete. Tai va, čia tokie pastatukai. Jie stovi. Nežinau, čia kaip gynybiniais tikslais buvo jie pastatyti. Neradau informacijos internete. Bet labai pagriuvę. Čia jau reikia atsargiai biški vaikščioti. Tiesiog jie stovi jau 100 metų čia. Ir kažkada audrų neatlaiko ir kažkada ateina galas. Sūrus vanduo nuėdė viską. Viską. Kokie betono gabalai atsikabino. Čia gali matyti netgi laiptuvą. Čia šiaip nerekomenduoju vaikščioti. Bet ką gali matyti, o čia šitas tunelys eina toli. Čia va dabar einu į požeminį įėjimą. Čia yra iš požemio pusės, iš apačios. Čia va įeini. Ir čia visi susijungia po apačią, visi šitie fortai. Čia gali eiti iki pat galo. O čia tas griuvėsis, kur yra. Čia tokia slapta vietikė iš tikrųjų, kas nori ramiai pasėdėti. Čia tikrai slaptas paplūdimys, va. Niekieno nepaliestas. Tiksliau tuščias, visiškai tuščias. O čia visi bunkeriai. O yra viena turistė, va ten apačioj. Paliekam fortą, važiuojam dabar į Liepājos centras. Tuoj pasieksim Kalpaką tiltą, kur irgi buvo viena įspūdingesnių vietų pažymėta čia. Dabar mes pravažiuosim jį. Čia va lentos. Žiauriai nejaukiai važiuos. Nejaukiai, atrodo, kad... Normaliai. Į Jūrmalos centrą atvykom dabar. Paslampinėsim dabar aplinkui po centrą, pasižiūrėsim. Pirmas įdomus objektas šiame mieste yra kaminas. Iš tikrųjų, tokių kaminų jau mačiau belekiek daug visur. Čia seni tarybiniai kaminai iš raudonų plytų pastatyti, jų labai daug yra. Bet jie atlaiko ir audras viską nenukrenta. Na va, vaikštinėjom dabar, atsisėdom biškį pavėsi, sakom, užsistiprinsim, biškį pavalgysim visokių nesąmonių. Aistė bandelė kažkokia nesąmoninga. Turim tokių va kabanosių, lietuviškų cheese snacks, siurelių, čia batonėlių, čia burėką ir dar kažkokį tai bandelį. Bandeliniai esam, visur kur važiuojam bandelės valgom. Greitas maistas čia mūsų. Ir standartiškai, kai valgom, turi žvirbliai ateiti. Norit bandelių ar ko? Ko žvirbliai nori? Nori ėsti. O ką tu nori? Irgi ėsti.
nuėjom ir priėjom Liepojos pagrindinį parką. Gana nemažas parkas, irgi toksai siauras, bet į ilgį ir palei pat paplūdimį. Čia yra grynai paplūdimys prie pat. Pačiam centre parko dabar ir pačiam centre yra medis. Jis vadinasi Vaiduoklių medis. Va kaip jis atrodo. Nežinau, kodėl tokį pavadinimą davė, bet kiekvieną metų laiką vis kažkaip išdekoruoja. Per Kalėdas būna su lemputėm išdekoruotas. Per Velyką su kiaušiniais, nu palei kiekvieną šventę vis skirtingai. Liepojos pagrindinis paplūdimys. Mum jau ranka pasiekiamas. Ar džiaugiatės, ponė? Legenda tikrai nemelavo. Paplūdimiai tikrai platus. Platus paplūdimiai su baltu smėliu. Pažiūrėkit, nuo čia iki ten. Kirai va perė, aš sutrukdysiu jų perėjimą. Smėlis tai tiesiog toks smulkus ir baltas tai šakis. Žiauriai malonu ant tokio sėdėti, kaip ant patalų. Ieškojom pagrindinio Liepojos užrašo ir radom biškį šoną paje. Liepoja ar Liepaja, nežinau kaip tarėsi, bet čia yra pagrindinis užrašas. Anksčiau buvo toks veidrodinis padarytas prie įėjimo, tai dabar čia perkelį į šoną. Metalinis. Smėlių biškį pasidžiaugiam, paplūdimiu pasidžiaugiam ir keliaujam toliau. Na va, dabar vakaro pabaigoje sakė Aistei kojos nebeatlaiko jau krūvio, tad pasimsim paspirtukus ir biškį pasivažinėsim ten. Ir važiuosim į mašiną ir keliausim namučių į savo brangę lietuvėlę. Taip. Čia su paspirtukais atvažiavom iki futbolo aikštės, va tokia yra Liepojos futbolo aikštė. Žiauriai gražiai padaryta viskas. Viskas naujai išklota atrodo. Mes esam nustebę, esam tikrai nustebę. Tai va, mėly YouTube žiūrovai, dasigavom šiaip ne taip iki savo mašinos su paspirtukais. Dabar reikia tik tai grįžti atgal iki savo Klaipėdos, į savo miestelį Šilutę. Tai tariam sudie iki kitų kartų ir susimatysime kitame video. Ate!